Sveiki, kolegos fizikai, šiandien mūsų pamokos tema yra elektros srovės skysčiuose. Na, mes jau žinome iš ankstesnių temų, kad jeigu norime sukurti elektros srovę, mums reikia dviejų dalykų. Reikia turėti elektringųjų dalelių ir reikia sukurti elektrinį lauką, tai yra prijungti srovės šaltinį, kad visos tos elektringos dalelės judėtų kryptingai. Ir tuomet turėsime elektros srovę. Pakol kas mes esam susipažinę tik su vienos rūšies laidininkais, tai yra metalais. Na ir su metalais viskas yra ganėtinai paprasta. Jeigu mes turime metalą, metale kristalinės gardelės mazguose yra įsidėstę teigiami jonai ir aplinkui yra daug laisvų elektronų. Tai reiškia, jeigu mes turime metalą, tai metale jau savaime yra pilna elektringųjų dalelių, kurios gali laisvai judėti, tai yra elektronų. Tačiau jeigu nėra sukurtas elektrinis laukas, tai visi tie elektronai juda bet kaip, chaotiškai. Vienas į vieną pusę, kitas į kitą pusę ir mes sakom, kad elektros srovė neteka. Norint, kad tekėtų elektros srovė, tai metale reikia sukurti elektrinį lauką. Viename metalo, reiškia, mūsų laidininko pusėje prijungiame pliusą, kitoje pusėje minusą ir atsiranda elektrinis laukas. Ir tuomet, kai atsiranda elektrinis laukas, visi elektronai pradeda gražiai tvarkingai judėti iš neigiamo šaltinio poliaus į teigiamo šaltinio polių. Ir tuomet teka elektros srovė. Tai kaip matome, metale viskas yra labai paprasta. Mes jau turime elektringų dalelių, kurios gali laisvai judėti, yra elektronų, taip kad mums belieka tik tai sukurti elektrinį lauką ir visos tos dalelės pradeda, tai yra elektronai, judėti. Judėdami tie elektronai, atsiradus elektriniam laukui, pradeda vis greitėti, reiškia, jie pradeda judėti su pagreičiu, tačiau judėdami pastoviai atsimuša į kristalinės gardelės mazguose esančius teigiamus jonus ir taip atiduoda dalį jiems savo energijos. Na ir teigiami jonai pradeda judėti vis greičiau, greičiau, greičiau ir dėl to laidininkas įšyla, reiškia, jo vidinė energija padidėja dėl to, kad tie teigiami jonai juda vis greičiau ir laidininkas pradeda šilti. Kiek šilumos išskiria laidininkas, kai juo teka elektros srovė, mes paskaičiuoti mokame ir paskaičiuojam pagal formulę I kvadratu R delta T, kurį tai yra srovės stipris, R tai yra varža ir delta T yra laiko tarpas, kurį teka elektros srovė. Taip pat apie metalus reikia dar žinoti, kad kylant temperatūrai metalo varža didėja. Tai reiškia, jeigu mes metalą šildom, jo varža didėja ir elektros srovė teka vis prasčiau. Ir atvirkščiai. Jeigu mes metalą šaldome, tai jo varža mažėja ir elektros srovė teka vis greičiau. Yra tam tikri metalai, kuriuos atšaldžius iki labai žemų temperatūrų, artimų absoliučiam nuliui, tai yra 0 laipsnių pagal Kelviną arba minus 273 laipsnių pagal Celsijų, varža praktiškai visiškai prapuola ir tokios medžiagos yra vadinamos super laidžiomis medžiagomis. Taigi, temperatūra mažinant varža vis mažėja ir galų gale pasiekiam tokią ribą, kai laidininkas tampa superlaidžiu. Tai galioja, aišku, ne visiems metalams, tai galioja tokiems metalams kaip aliuminis, alavas ir panašiems metalų lydiniams. Tai metaluose mes jau esam kalbėję, tiesiog trumpai apibendrinom, ką dar kartą žinom. Metaluose elektros srovę perneša elektronai ir metalo varža nuo temperatūros priklauso taip, kad temperatūrai didėjant, varža taip pat didėja. Tačiau pasirodo, elektros srovė gali tekėti ne tik metalais, gali tekėti ir skysčiais, ir dujomis, ir netgi vakuume, pasirodo, elektros srovė gali tekėti. Tai mes dabar ir aptarsime, kaip elektros srovė teka kitose medžiagose. Na ir šiandien susipažinsim, kaip elektros srovė teka skysčiuose. Pirmiausia, jeigu mes dabar paimsim, turėsim tokią sistemą, štai, paimsime indą ir jį pripilsime distiliuoto vandens. Viename pusėje įmerksime vieną elektrodą, kitoje pusėje kitą elektrodą, vieną elektrodo galą prijungsime prie pliuso, kitą elektrodo galą prie minuso ir kaip matom tame tarpe dar įtvirtinsim lemputį. Tai jeigu čia nebūtų to skysčio ir mes laidus tiesiog sujungtume, tai grandinėje tekėtų elektros srovė iš pliuso į minusą ir lemputė aišku šviestų. Tačiau dabar, kaip matome, dėl to, kad tarp elektrodų yra distiliuotų vandens tarpas, lemputė nešviečia. Ką tai reiškiasi? Reiškiasi, kad šitoje vietoje elektros srovė tekėti negali. O mes jau išsiaiškinom, norint, kad tekėtų elektros srovė, reikia dviejų dalykų. Elektrinio lauko ir krūvininkų, kurie perneštų tą elektros srovę. Tai elektrinį lauką mes čia sukūrime, nes vienoje pusėje yra pliusas, kitoje pusėje yra elektrodas minusas, tai šitame tarpe iš pliusų į minusą yra elektrinis laukas. Tačiau, kaip matom, srovė neteka, tai reiškia, jog distiliuotam vandenyje tiesiog nėra elektringų dalelių, kurios galėtų pernešti tą elektros srovę. Todėl distiliuotas vanduo yra izoliatorius, o ne laidininkas. Tačiau pasirodo, jeigu mes įmestume į vidų druską, tai yra natrio chloridą, štai įmestume į vidų, tai vandens molekulės sąveikautų su natrio chloridu ir laikui bėgant natrio chloridas ištirptų.
tačiau pasirodo jisai ištirptų taip, jog vandenyje atsirastų teigiami natrio ir neigiami chloro jonai. Taigi įmečiau druskos gabalą, dabar tas druskos gabalas sąveikauja su vandens molekuliam ir laikui bėgant įtirpsta ir kaip matome skystyje atsiranda teigiamų ir neigiamų jonų. Ne visos medžiagos tirpdamos virsta į teigiamus ir neigiamus jonus. Tai tos medžiagos, kurios tirpdamos virsta į teigiamus ir neigiamus jonus, yra vadinamos elektrolitais. Taigi tai pirmas apibrėžimas, kurį reikia žinoti, kas yra elektrolitas. Tai elektrolitas yra tokia medžiaga, kuri tirpdama virsta į teigiamus ir neigiamus jonus. Elektrolitai gali būti arba stiprus, arba silpni, arba, reiškia, medžiaga tirpdama iš viso gali būti ne elektrolitas. Tai jeigu kai medžiaga tirpsta, atsiranda daug teigiamų ir neigiamų jonų, mes sakom, kad toks elektrolitas yra stiprus. Jeigu tirpstant medžiagą atsiranda nedaug elektrolitų, mes sakom, kad toksai elektrolitas yra silpnas. Na, o jeigu medžiaga tirpsta ir ji nevirsta į teigiamus ir neigiamus jonus, tai mes tiesiog sakom, kad tai yra ne elektrolitas. Taigi, įmetėm druskos gabalas pradėjo tirpti, atsirado teigiami ir neigiami jonai. Taigi, tuomet, kai atsirado tie teigiami ir neigiami jonai, mes vėl prijungime pliusą ir minusą, tai tuomet neigiami jonai keliaus į teigiamą plokštelę, na, o teigiami jonai keliaus į neigiamą plokštelę. Ir tuomet, kaip matome, lemputė įsižieps, nes pradės tekėti elektros srovė. Taigi, norint, kad skystyje tekėtų elektros srovė, reikia ištirpinti elektrolitą, jog skystyje atsirastų teigiami ir neigiami jonai, na ir tuomet neigiami jonai judės į pliuso pusę, teigiami jonai į minuso pusę ir elektrolitu to ištirpusiu tekės elektros srovė. Taigi, kaip matome, čia elektros srovė dabar perneša ne elektronai, kaip buvo metaluose, bet perneša teigiami ir neigiami jonai. Panagrinėkime šiek tiek plačiau, reiškia, kaip būna. Taigi, įmetime dar kartą druskos tą gabalą natrio chloridą, laikui bėgant druska tirpsta ir virsta į teigiamus natrio ir neigiamus chloro jonus. Taigi, kaip matome, tirpsta ir atsiranda teigiami natrio ir neigiami chloro jonai. Tai tas procesas, kai elektrolitas tirpdamas virsta į teigiamus ir neigiamus jonus, yra vadinamas elektrolitinė disociacija. Taigi, dar vienas apibrėžimas, kurį reikia žinoti, elektrolitinė disociacija. Tai yra, kai elektrolitas tirpsta į teigiamus ir neigiamus jonus. Beje, elektrolitų tirpimas taip pat priklauso nuo temperatūros. Atsimename, kaip buvo su metalais. Jeigu metalo temperatūra didėja, tai mes sakėm, kad ir jo varža didėja. Dėl to, kad teigiami jonai pradeda judėti vis greičiau ir elektronams tampa sunku pereiti iš vieno galo į kitą laido galą. Čia šiuo atveju yra atvirkščiai. Kai temperatūra padidėja, tai vandens dalelės juda vis greičiau ir vis greičiau tas elektrolitas skyla į teigiamus ir neigiamus jonus. Taip kad labai svarbu atsiminti, jog skystyje kylant temperatūrai varža mažėja. Tai dar kartą, įmečiau druskos gabalą. Jis sąveikavo su vandens molekuliam ir virsta į teigiamus ir neigiamus jonus ir tas procesas dar kartą vadinamas elektrolitinė disociacija. Kuo temperatūra skysčio aukštesnė, tuo disociacijos procesas vyksta sparčiau. Lygiai taip pat gali susitikti teigiamas ir neigiamas jonas ir vėl atgal susijungti į neutralią molekulę, tai tuomet tai bus vadinama rekombinacija. Taigi turime va teigiamą ir neigiamą joną, jeigu jie susijungs vėl į neutralią molekulę, tai bus rekombinacija. Norint, kad skystyje tekėtų elektros srovė, tai disociacijos procesas turi vykti sparčiau negu rekombinacijos procesas. Tai reiškia, disociacija yra, kai atsiranda teigiami neigiami jonai, na, rekombinacija yra, kai tie teigiami ir neigiami jonai susijungia ir vėl virsta į neutralią molekulę. Dabar panagrinėkime šiek tiek plačiau, kas vyksta su tais elektrodais. Taigi, jeigu dabar turime du elektrodus, pliusą ir minusą, beje, teigiamas elektrodas yra vadinamas anodu, o neigiamas elektrodas yra vadinamas katodų. Na ir jeigu dabar, reiškia, mes turėsime teigiamų ir neigiamų jonų ir prijungsime srovės šaltinį prie mūsų elektrodų, tai tuomet teigiami jonai nukeliaus prie neigiamo elektrodo, tai yra prie katodo, ir kadangi jiem trūksta elektronų, tai jie pasiims trūkstamus elektrodus iš to neigiamo katodo. Kai jie pasiims trūkstamus elektrodus, jie taps neutraliais ir tiesiog nusės ant to elektrodo. Tuomet neigiami jonai nueis į teigiamą plokštelę, tai yra į anodą, ir kadangi jie turi per daug elektronų, tai jie tuo elektronų pertekliu atiduos tam teigiamui elektrodui ir taps neutraliais ir taip pat nusės ant to elektrodų. Ir kaip matom, laikui bėgant
vis daugiau teigiamų jonų nukeliauja į neigiamą plokštelę ir ant jos nusėda, nuo neigiamų jonų keliauja į teigiamą plokštelę ir ant jos taip pat nusėda. Taip kad laikui bėgantis ant tų elektrodų kaupiasi medžiaga. Dar taip pat reikėtų žinoti, kad kai neigiamas jonas nueina į teigiamą plokštelę ir atiduoda elektroną ir ant jo nusėda, tai vadiname oksidacija. Nuo kai teigiamas jonas nueina prie neigiamas plokštelės ir iš ten pasiema elektronus, kurių jam trūksta, tai vadinama redukcija. Tai laikui bėgant ant elektrodų vis didėja nusėdusios medžiagos masė ir tą nusėdusios medžiagos masę mes galim paskaičiuoti pagal formulę. Tai yra mūsų elektrolizės dėsnis ir štai turim savo pagrindinę formulę M yra lygu K į delta T, kur M tai yra ant elektrodų nusėdusios medžiagos masė ir ją paskaičiuosime K padauginę iš I ir iš deltos T. K tai yra elektrocheminis ekvivalentas, matuojamas kilogramais į koloną, kiekvienai medžiagai yra skirtingas ir randamas vadovėlyje. I tai yra srovės stipris, nuo delta T tai yra laiko tarpas, kiek laiko tekėjo elektros srovė. Trumpai apibendrinkime elektros srovės skysčiuose. Taigi pirmiausia, reikia žinoti dar kartą, kas yra elektrolitas. Taigi elektrolitas tai yra tam tikros medžiagos, kurios ištirpintos virsta į teigiamus ir neigiamus jonus. Arba tai reiškia medžiagos, kurios ištirpintos praleidžia elektros srovę. Tai yra elektrolitas. Taigi dar kartą turim distiliuotą vandenį, jis yra nelaidus elektros srovei. Jeigu jį mesime elektrolitą, tai jisai ištirps į teigiamus ir neigiamus jonus ir toks skystis jau bus laidus elektros srovei. Toliau reikia žinoti, kas yra elektrolitinė disociacija. Taigi elektrolitinė disociacija yra, kai elektrolitas tirpdamas virsta į teigiamus ir neigiamus jonus. Tada tie teigiami ir neigiami jonai gali vėl susijungti į neutralią molekulę ir tai yra vadinama jonų rekombinacija. Taip pat labai svarbu suprasti, jog kylant temperatūrai varža skysčių mažėja. Tai reiškia, jeigu temperatūra kyla, tai vandens dalelis juda, skysčių dalelis juda vis greičiau, nebūtinai į vandenį reikia tirpinti medžiagą, tai reiškia, dalelis juda vis greičiau ir disociacija vyksta vis sparčiau. Taigi, kuo didesnė skysčio temperatūra, tuo disociacijos procesas vyksta vis sparčiau ir tuo varža yra mažesnė. Labai svarbu atsiminti, kad metalo varža kylant temperatūrai didėja, na, o skysčio varža kylant temperatūrai mažėja. Taip pat reikia žinoti, kas yra anodas ir katodas. Anodas tai yra elektrodas, kurio ženklas yra pliusas, o katodas tai yra elektrodas, kurio ženklas yra minusas. Kas yra elektrolizė? Kad elektrolizė tai yra medžiagos nusėdimas ant elektrodų, tekant elektros srovei. Na ir tą nusėdusi medžiagos kiekį ant elektrodų mes galim paskaičiuoti pagal formulę K į delta T, kur K tai yra elektrocheminis ekvivalentas, I tai yra srovės stipris ir delta T tai yra laiko tarpas, kiek teka elektros srovė. Na tai tokie būtų pagrindai, ką reikėtų žinoti apie elektros srovę skysčiuose. Aš čia dar kartą kaip pavyzdėmiau vandenį, dar kartą nebūtinai vandenyje turi tirpti elektrolitas, aišku. Tai tiek šiam kartą, susitiksime kitose pamokose.